Europos parlamento nariui Rolandui Paksui pateikti įtarimai dėl prekybos poveikių. Generalinės prokuratūros teigimu 2015 metais, būdamas Tvarkos ir teisingumo partijos pirmininkas, jis susitarė priimti 15 tūkstančių eurų kyšį. Bylos duomenimis už kyšį Paksas žadėjo paveikti valstybės institucijas ir jų tarnautojus, kad šie priimtų reikiamus sprendimus. Galimybė pateikti įtarimus politikui atsirado tada, kai Europos parlamentas panaikino jo teisinę neliečiamybę. Anksčiau šioje byloje įtarimai buvo pateikti Lietuvos ryto vadovui Gedvydui Vainauskui ir verslininkui Antanui Zabuliui. Abu jie savo kaltę neigia.